Na, ką, svečiuosius mums sengsfėš muškodis ir šiandien epizodą, kai mat, mes esam Anachtubo River, šiandieną mes kaudysim su plūdne. Procius puota Kestlerio Searingu, kartais pakimba Sičeliai ir kartais Raudės. Ta, pagrindė Kestlerio Searing, man mintių daugiausia pasitaiko, tai esam 4700 puotė. Metamės tiesiai, va čia va, į šitos šešėlius medžių. Op, štai, šas kybo, bet neįkirtau. Gerai, permesiu tiesiog, tai va gaudysim, man žodžiu, ant tų, kurių neturiu match, sandwicho, ant tų match, tai naudosiu tiesiog mayfly lervą, gaudysim su S12 dydžio kabliuku, gerai, štai vėl metamės, metamės antrą meškerį, pirmą irgi simėsiu, ten jau nuplaukus gan to lauk yra, to pastebėjau, galbūt netgi biškį geriau kimba ne ant sandwicho, bent jau ant tiesiog ant to paprasto, va štai, va, tik metu jau va turiu žuvį. Kas yra nuostabus dalykas, štai turim dar vieną Kestlerio Searing, gerai, 123 gramai, 1-3, taip gražiai. Šitas potas yra mepė C5, gylis yra 1,5 metrai, nu štai, dar vienas Kestlerio Searing, 500 gramų, gerai, nu va, gerai, pasiimam pirmą meškerę, galim irgi užsimes, štai, tavo gylis 1,5 metro. Ant šitos užsidėjęs esu S12 didžio irgi kabliuką, užsidėjęs esu mayfly larvą arba bitų larvą, ant kitų tiesiog mayfly ir viskas. Tai va. Gerai, nekirtau. Kažkas buvo sunėrę, mačiau. Gerai, op, pirmos nebėra. Štai, o, žiūrėk, čia neblogas žuvis. Čia yra Kestlerio Searingas, neblogas toksai visai. 600 gramų, gerai, man tinka. Tai čia buvo kažkas irgi sunėrė, bet nėra irgi žuvies. Gerai, žiūrėsim, kaip čia bus. Štai, tai va. Štai irgi galim dabar užsimest. Nu va. Bama, pirmos turim. Nu, žiūrim, dar vienas Kestlerio Searingas irgi toks visai neblogas. Žiūrėsim. O, antros yra, man rodos. Jop, čia buvo antra, čia su raudonu match. Kai matot tą plūdnę. Žiūrėsim. Gerai. Nu, bet kibimo, žinokit, tikrai labai labai efektyvus yra. Metat iš karto traukia, čia su vieną meškerę ir tai jau būtų patogu žvejot, nes mesit ar trauksit beveik. Matot, 7 minutės, 13 žuvų. Tai yra nuostabus dalykas. Tai va, tikrai neblogas kibimas. Metį ir galima skaiti iš karto vėl traukyti, jo. Labai gerai. Vienu žodžiu. Tai jo. Geriausias kibimas, aišku, yra ryte, diena ir dar vakare kimba. Naktį kibimo nėra. Štai dar vienas žuvis. Ant trečios jau nebėra plūdės. Štai dar vienas Kestlerio Searing. 646 gramai. Gerai. Nu, šitą galim persitraukti, nes jau ilgokį užkibę buvo, nepaėjo pakirst tam tikrų laikų. Štai, užsimetam vėl. Nu va. Žiūrėsim. Čia bus. O, jau tik užsimečiau trečią meškerę. Ir jau yra žuvis. Nuostaba. Yra, ta. Klipas čia aš tiesiog savo random susidėsiu su. Aš bandau tai 10, o vienos, o vienos 12. Kilos 11. Gerai, čia ne tą meškerę paimau. Buvo ant raudonos plūdės. Sunėrė. Bet jau, kai matot, išnėrė. Tai kaip ir nesvarbu čia man. Op, ant trečios yra. Gerai. Štai dar vėl žuvis. Kestlerio Searingas. Ok, man tinka. 204 gramai. Štai ant šitos yra. Nice. Irgi dar vėl Kestlerio Searing. Nu va, nespėjai net mėtyti iš karto matot kibimas. Visos plūdės neria tik tai. Antros yra dar viena nebloga žuvis, dar vienas Kestlerio Searing. Gerai. 314 gramų. Nu, vėl metamės. Štai pirmą užsimeskim irgi vėl. Bam. Viskas gerai. Nu, tai va. Žiūrėsim. Nu, va. O kas va, visos tris meškerės sumestas jau yra. Tuoj va. Niurka kokia viena plūdėdės. Nes žuvis pakips va. Kaip šitą ką tik padarė, bet neįkirtau žuvies. Nieko nepadarysiu.
Gerai. Štai užsimetam vėl. Ok, galima atitryti ryte, kad tarau nuplauktų ir toliau žiūrim, tada saugom plūdnes. Šitą jau permesiu, biškai tolokai nuplaukus palyginus yra, ant apčios matot yra žvis. Gerai, dar vienas kesteris įringas. Neblogas. Neaišku, ne čia markeris, bet kažkas bent jau. Ant šitos yra, ant šitos yra. Ant trečios dar matau kybina irgi, vėl. Nu, pasiim, ko viskas gerai. Štai. Užsimetam vėl, ant antros yra. Miškirės. Čia yra dar vienas kesteris įring. 310 gramų. Tai va, 10 minučių 21. 21 žuvis, tai va, jeigu norit pasikelti savo float fishing taškus, tipo, skilą, tikrai galite ateiti šitas spotas, tokiu kibimu turėtumėt gan greit pasikelt, manau. Tai va, tikrai labai efektyviai kimba, meti ir iš karto traukia kitą žuvį. Tavar, nespėjai galima sakyti visų miškirių susimesti. Tai aišku, galite su balugonys miškiriam gauti, kokam tik panorėję esat, bet su meč aš gaudu dėl to, nes su jom patogiau yra. Tai va, štai, dar vienas. Kesteris įringas 224. Gerai. Irgi toksai neblogas. Tik galėjo būti čia markerinis. Tuo trofėjų aš kesteris įringą turiu pasigavęs. Ir velkiaujant atsimenu. Nei aktyviai aktuba, nei nieko, buvo tiesiog randomą atėjau pavadyti ir pasigau trofėjų. Tai va. Štai. Lietuvo jau kimba, kimba. Ant šitos. Trečios miškerės, op, viskas yra žuvis. Dar vienas kesleris įring. Gerai, 208 gramų. Man tinka, štai vėl atsidarom. Štai jau, kad tolokai nuplaukus yra, jau permesiu. Op, pirmos yra miškerės. Žuvis. Kesleris įringas irgi. 199. Gerai, štai galim trečią irgi persimės dabar, antrą, ne trečią. Nu va, visos vėl trys sumestos. Ir man rodos, čia dabar pirma plūnė yra trečia, kaip suprantu. Aha. Atrodo, lyg kažkas jie judintų, bet man rodos čia bangos, nes kaip ir visus judo, panašu biškį. Tai va, gerai. Op, ne tam iškrė. Štai, ir antros yra. Bam, pakirtau. Nice. Čia dar vienas kesteris įringas. Štai, 358 gramai. Man tinka. Šitą persimisim. Ok. Gaila, nepakirtau pirmuose. Pirmuose average pay, tai daugiau šansų, kaip ir kažką didesnę pagauti yra. Nu, štai pirmuose yra. Ir nepakirtau vėl. Nu jo, su pakirtimu man, kai matai, nekaip. Jo, aišku, šito žuvis, jeigu nori gauti ne dėl silverio, čia labiau tiem, kas nori trofėjų užsidaryti, arba tiesiog bandot plūnės skillą pasikelt, arba skirtingų trofėjų pasigauti, kaip iš čia norit. 314 gramų. Tros plūnės nėra, bet jau nepakirsiu. Jau apie ilgai jis nunėros buvo. Gerai. 13 minučių 26 žuvis ir va. Metu ir va, ant kitos jau traukiu. Ir dar tai, nemažai kibimų pražepsojom, kurias neįkirtom dar. 662 gramai. Gerai. Nu va. Sai neblogas tikrai kibimas. Op, matot, jau nebėra šitos plūnės. Gerai. To, va viskas lietus baigėsi, dabar iš viso turėtų dar geriau būt. Nes po lietaus kaip tik turėtų geriau kipt. Tai va, žiūrėsim, gerai, pirmą mano meškerį galima ir permest, bet dar biškį palauksime, kokių pusę minutės nueis ir tada išsitrauksiu jau tą. Tai va, žiūrėsim, banysiu dar pažiūrėti čia biškį, paskui eisiu vėl ant lydekų banysiu, tai va, žiūrėsim. Tai va, bet žodžiu, manau buvo šitam pasduoti tiek, tai va, labai ačiū visiems, kad žiūrėjot, mums buvo užmiškutis, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką ir stiksim tam epizode. Iki.